Labas vakaras, eterė laida Lietuvo tiesiogiai, o šiandieną studijoje Andrius Navickas, streiką inicijavusios Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos pirmininkas. Labą vakarą. Labą vakarą. Tai pradėkim gal nuo ministerijoje nakvojančių mokytojų. Kiek dar laiko planuojate, kad mokytojai liks ministerijoje ir aš taip suprantu, kad savo norų iš ten niekas neketina išeiti? Ne, tai tikrai nėra didelio noro, sakykime, ten ilgiau būti. Manau, kad nors mokytojai ir pripratę, kaip sakiau, dažnai įvairiose dainų šventėse miegant grindų, bet žymiai patogiau būtų būti namuose. Tiesiog reikia susitarti, kada bus atnaujintos konstruktyvios derybos. Jeigu mes sutartumėm, pavyzdžiui, kad kiekvieną dieną sustinkam keletą kartų, vieną kartą iš ryto, kitą kartą vakare ir tarėmės, kaip galėtumėm įgyvendinti mūsų reikalavimus, tai manau, tas buvimas ministerijoje nebūtų reikalingas. Bet aš taip suprantu iš tos kitos pusės, iš ministerijos pusės, kad tos derybos kaip ir turėtų vykti, jie nieko prieš, bent jau tokia žinutė šiandieną viešoje erdvėje pasirodė. Taip, mes irgi tai girdėm ir džiaugsimės, jeigu bus dabar sutarta, sakykime, derybų tvarkaraštis, kaip jos atsinaujins ir kada vyks. Bet aš dar suprantu tokį dalyką, kad jūs nuo savo tų reikalavimų, kuriuos iškėlėte, tai yra ir 20% didinimas mokytojams apmokėjimo ir visų kitų, tai jūs neatsitraukėte. Tai, nes kita pusė sako, kad apie tai net nėra kalbos dėl to, kad nėra galimybių finansinių. Ne, tai tiesiog galbūt vyksta toliau nesusikalbėjimas. Tai mūsų reikalavimam pritarė visi. Ir kitos profesinės sąjungos, kurios pasirašė kreipimasi, kiek kalbėjau, ir vyriausybė, ir ministerija, visi pritarė, kad reikia sutvarkyti įdingą etatinę apmokėjimą, kad reikia kelti valandos įkainį, kad reikia mažinti vaikų skaičių klasėje. Dabar yra tik tai problema, kad mes nesugebam atsisėsti ir susitarti, kaip ir kada tą padarysime. Ne? Juk jeigu visos šalis sutarė, tai reikia surašyti terminus ir kada, pavyzdžiui, ką galbūt galim padaryti nuo sausio, ką galim padaryti nuo rugsėjo kitų metų, ką galbūt atidėkim ir visiem metam. Jeigu tai bus įtvirtinta parašais, pavyzdžiui, kolektyviniai sutarty ir mes žinosim, kad tai tikrai pagrįsta, mes tikrai kantrus, mes dešimtmetį laukiam, kada bus peržiūrimi šitie mūsų klausimai, jie nebuvo sprendžiami, sakykim. Tai kodėl dabar nesusitarti ir kolektyviniai sutarty nepasirašyti ir mes tikrai galėtumėm tam tikrų dalykų palaukti ir ilgesnį laiką. Bet aš taip suprantu, kad tai, ką jūs šnekate apie reikalavimus, tai ne apie visų įgyvendinimą kalbama šiuo atveju. Tai vat ir tiesiog trūksta sutarimo, kada ir kuriuos reikalavimus, kuriuo metu galime įgyvendinti. Tarkim, 300 milijonų eurų, kurių reikėtų, jeigu būtų įgyvendintas. Visi reikalavimai nuo sausio pirmos, taip? Tai tada aišku, kad galbūt tai vienas dalykas, ar tiksliai paskaičiuota suma, mes manom, kad kai kuriem reikalavimam įgyvendinti žymiai reikia mažesnės sumos, pavyzdžiui, jeigu pakelti 20% netgi koeficientą, ten reikia berods 60-70 milijonų. Tai čia visi kalba, tikslių paskaičiavimų ministerija nėra padariusi ir nepateikusi, tai tiesiog tos derybos atvyksta taip nekonstruktyviai, o jeigu mes viską padėtumėm ant stalo skaičius, visi pasižiūrėtumėm, sveiku protu įvertintumėm situaciją, aš manau, visi sutartų, tiek pati ministerija, juk sako, nenormalu už pamoką mokėti 5 eurus. Tai jeigu mes prašom bent 6 eurų, tai tikrai nėra tas reikalavimas iš kosmoso, ar čia tikrai visuomenė nepritartų, kad už pamoką mokytojai mokėti bent 6 eurus, tai apie ką mes tada kalbam? Visuomenė tai turbūt pritartų, bet reiktų galvoti, ką jums ir kai kurie politikai aiškino, apsilankę ministerijoje, kad iš kur tos pinigus reikėtų paimti, tai vienas reikėtų paimti iš kažkur kitur, iš kitų sričių, gal iš vaiko pinigų, gal iš seniorų, sakykime, ar ne? Nėra laisvų pinigų, iš rezervo, apie ką kalbama, galima paimti tik ekstremaliom situacijom. Tai aš nežinau, ar čia galima vadinti ekstremalią situaciją, šitą situaciją. Tai. Na, tai nežinau, ar čia tikrai sąmoningai bando ar supriešinti, kad mes čia norim atimti ar iš vaiko pinigų, ar iš kitur. Mesgi žinom, kad vat, kaip buvo sprendžiamas krašto apsaugos klausimas. Ir visuomenė tikrai neprieštaravo, kad kaip ir reikalavome, 2% nuo bendrojo vidaus produkto būtų skiriama krašto apsaugai ir labai gerai, kad tam yra skiriama. Bet dabar, kai švietimui sakoma, kad BPO šalyse turi būti skiriama 6% nuo bendrojo vidaus produkto, o skiriama 4%,
tai akivaizdu, kad yra didžiulis netitikimas. Tai kodėl dabar nepriimti politinio sprendimo ir pasiekti, kad bent kažkiek artėtumėm link to? Bet kitos profsąjungos juk yra sudariusios susitarimus su vyriausybe. Kitos švietimo profsąjungos šiuo atveju. Jūsų vienintelio atstovavimo profsąjunga nėra pasirašiusi tos, nežinau, kaip jinai tiksliai vadinasi, kolektyvinė sutartis. Taip. Ir tarkim, kitų profsąjungų vadovai netgi sako, kad tie įvykiai, kurie vyksta pastarosiomis dienomis, tai jau visiškai nebeaišku pasidarė, ko siekia tie protestuojantis, streikuojantis mokytojai ir jiems vadovaujantis žmogus. Na, man sunku atsakyti už kitas profesinės sąjungos, kam apskritai jie tada atstovauja ir ko jie siekia. Jie pasirašė tą kolektyvinę sutartį. Tai apmokėjimo sistemai pritarė. Dabar jau jie pamatė, kad ta sistema bloga jau irgi blaškosi nepritarė. Dabar jie kartu su mumis pasirašo kreipimąsi į Seimą ir prašo papildomų pinigų mūsų keliamiem reikalavimam įgyvendinti. Tai, na, tokia neatsakinga ir destruktyvi tų profesinių sąjungų veikla, kuri nukreipta ne mokytojų atstovavimą, o į pagalbą vyriausybė ir ministerijai, manau, nėra solidus veiksmas, pridantytis profesinių sąjungų autoritetų iš esmės. Bet jūs nemanot, kad čia irgi yra problema tas susiskaldimas pačioje bendruomenėje jūsų švietimo darbuotojų, jeigu, sakykime, jūs sakot vieną, kitos profsąjungos sako kitą. Tai kaip tam eiliniam žmogui arba eiliniam mokytojam suprasti, kas yra teisus? Gal kažkas už kažko tai stovi, gal kažkas kažkieno interesą atstovauja. Čia yra irgi situacija nekokia iš tiesų. Iš tiesų situacija yra dabar labai aiški, visi mokytojai suprato, kas kam atstovauja, vat nereikia man neaiškinti, tai akivaizdu, tokios vienybės švietimo sistemai niekada nėra buvę ir džiaugiamės, kad dauguma mokytojų ir netgi vat Audriaus Jurgelevičiaus mokykla būtent, kuris agresyviausiai nusiteikęs ir labiausiai gina ministerijos poziciją, tai irgi streikuoja, jie visi jungiasi mūsų profesinę sąjungą, tai aš manau, kad viskas susidėlioja į savo vietas. Bet ar nereiktų susitarti jums tarpusavyje, kaip jūs galvojate? Ar jūs nematote čia netgi galimybių? Mes norėtumėm ir kviečiam visada tas profesinės sąjungas ir bendrus suvažiavimus ir į bendrus renginius, bet jie atsisako pastoviai dalyvauti, turbūt jų interesai yra kiti. Kokie? Apie ką jūs kalbate? Tai akivaizdu, kad jie atstovauja ministerijai. Kokie santykiai ir dėl ko nenorėčiau gilintis, tai čia jų reikalas ir apsisprendimas. O gal jie tiesiog bando kažkokį dialogą išlaikyti tarp valdžios ir profesinių sąjungų? Dialogas yra labai geras dalykas. Mes irgi norėtumėm, kad viskas būtų sprendžiama derybų keliu, bet jeigu tu įteiki savo reikalavimus ar pageidavimus 17 metais lapkritį ir metus laiko nevyksta jokios diskusijos tais klausimais, na, tai atleiskite, apie kokį dialogą galima kalbėti. Bet diskusijos su jumis? Nevyksta, turime su jūsų profsąjunga, ar apskritai diskusijos su profsąjungomis visomis nevyksta? Ne, tai kitos profesinės sąjungos, kaip jūs ir teisingai pastebėjot, juk susitarė. Taip. Jie pasirašė kolektyvinę sutartį, tai dabar keista, kodėl apskritai jos dalyvauja šiose derybose. Mhm. Vat irgi geras klausimas visiems pamastyti. Jeigu šalis ten susitarė, o mes iškėlėm savus tikslus ir kodėl dabar iš esmės įvedama tokia destrukcija į derybas. Tai mes turėtumėm susitarti dėl tų dalykų, o jie jau susitarė. Tai dabar, na, bet džiaugiamės, kad jie irgi čia pritarė, bet iš tikrųjų bando tiesiog, na, iš tos situacijos kažkaip išeiti ir lyg ir dar klaidinti mokytojus, kad visgi jie bando irgi atstovauti jų interesus, nors iš tikrųjų taip nėra. Bet va čia yra turbūt, ponia Navickai, ta bėda, kad galbūt ir patys mokytojai yra pasimetę, kuo tikėti nebežino. Ne, man atrodo, kaip tik aš sakiau, visiškai nepasimetę. Jie tikrai pritarė mūsų reikalavimam ir aktyviai traukėsi į mūsų organizacijos veiklą ir mes esam net pateikę sąrašą, berods dabar yra virš 100 mokyklų, būtent įstojusių iš kitų profesinių sąjungų. Gerai, trumpa pertraukėlė, tuoj pat grįšime ir pratęsime pokalbį.
Andrius Navickas, Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos pirmininkas šiandieną studijoje. Mokytojų streikai tęsiasi jau ketvirtą savaitę ir štai praėjusią savaitę teko kalbėti su mokinių atstovais ir jie sako, mes norime mokytis. Ar jūsų manimu, esant tokiai situacijai, kokia jinai yra dabar, užtikrinama mokinių teisė mokytis? Manau, kad yra rimtų sunkumų. Ten, kur vyksta streikas, faktiškai ugdymo procesas pilnavertiškai nevyksta. Mhm. Tai tenka tik apgailestauti, kad tokia situacija yra. Tai dabar tiesiog matosi, kad ministerijos neveikimas, nesprendimas problemų ir iškėlė šituos padarinius, kur kenčia dabar vaikai. Tai reikia kuo skubiau sėsti prie derybų stalo, išspręsti tai ir grįžti į mokyklas, ko labai nori ir mokytojai, ir vaikai. Kas jūs pasodintų prie to derybų stalo? Tai mes praktiškai, žinot, būnam ministerijoje ir laukiam, kada tik tai ministerija galėtų ir norėtų, ar gal turėtų įgaliojimus, galbūt jiem tiesiog neleidžia, galbūt tai yra politinis sprendimas, nesitarti, ne? Arba, pavyzdžiui, tartis su kitomis profesinėmis sąjungomis, kaip ir dabar sako, vat, atėjusi laida, man skambina, kad vyksta kažkoks tai pasitarimas su kitomis profesinėmis sąjungomis. Įsivaizduokit, paradoksali situacija, kai mes streikuojam, mes iškėlėm reikalavimus, yra kolektyvinis ginčas, kiti bando susitarti dėl tų dalykų. Tai ganėtinai keista. Bet galbūt šiek tiek tą įtampą nuimtų ir jūsų šioks toks atsitraukimas šitoj situacijoje. Na, tarkim, kad ir mokytojai, kurie dabar miega toj ministerijoje, išeitų tiesiog iš tos ministerijos ir gal tai būtų, na, pirmas toksai žingsnis link tų derybų. Gal tai būtų paprasčiau, gal dabar toks pasidarė toks principo reikalas. Viena pusė nenusileidžia, kita pusė irgi nenusileidžia. Ne, tai mes tikrai nesilaikom jokių principų, mes galim atsitraukti visur. Ir reikalavimuose, kaip sakiau, ir čia, jeigu susitartumėm, pavyzdžiui, dėl aiškaus derybų tvarkaraščio, kaip ir minėjau, tarkim, kad, pavyzdžiui, rimtai pradedam derybas ir, pavyzdžiui, kiekvieną dieną skiriam tam laiko, pavyzdžiui, kelias valandas nuo ryto, kelias valandas po pietų, tai, manau, tikrai mums nereiktų būti ir laukti tokių, sakykime, neprognozuojamų ministerijos veiksmų, kai ministrai bėga pusvalandžiui pristato kažką ar 15 minučių, vėl išbėga ir jos niekas nesulaiko, net ir žurnalistai. Kitą dieną vėl atbėga, trečią dieną atvažiuoja su piragu, ketvirtą dieną pristato protokolą. Tokie destruktyvus veiksmai dėrybose, na, kaip matom, neduoda jokio rezultato. Ar jūsų manimu šiuo atveju turėtų derėtis ministrė, kuri jau dabar irgi vieną koją tik tai ministerijoje? Ar visgi čia turėtų imtis šito klausimo aukščiausiame lygyje esantis vadovai, tas pats premjeras Saulius Skvernelis? Na, akivaizdu, kad ministrė tikrai negali jau derėtis vien dėl to, kad jinai ir neturi gebėjimų organizuoti administracinių derybom, nes va tokie veiksmai ir parodė. Tai, nežinau, darbdavys yra vyriausybė, bet aš nemanau irgi, kad premjeras turėtų gilintis į švietimo klausimus. Galbūt tiesiog galėtų derybas vesti ir ministerijos, kad ir, pavyzdžiui, viceministras ar kancleris. Jums nėra skirtumo. Mums nėra skirtumo. Mes tikrai galim susitarti. Esmė, juk paskui taip, vyriausybė turėtų tvirtinti tuos susitarimus ir Seimas. Ne? Tai viskas yra gerai. Namų darbus, manau, kad mes turėtumėm parengti su ministerijos pareigūnais. Tai čia viskas gerai. Tiesiog galbūt jie irgi negauna to politinio veiksmo ar sprendimo, kad jie turi teisę. Leidimo, ne? Politinio leidimo. Ta prasme, turbūt jiems sako blokuoti tiesiog derybas, toliau, sakykime, mus bandyti sekinti, kad mes galbūt pasitrauksim iš to streiko, nors iš to streiko, kaip matome, mes tvarkaraštį turim ir dar keliom savaitėm į priekį, tai mums tų jėgų užteks, bet tikrai ar to reikia ir tikrai ar negaila premjerų irgi vaikų, vat, kaip ir minėjot, ir mokytojų, kurie tikrai kenčia ir patiria, sakykime, ir moralinį neigiamą atspalvį.
Kas sumokės streikuojantiems mokytojams algas? Esminis klausimas čia dabar, kuris užduodamas. Ne, aš nemanau, kad tai esminis, tai yra tikrai šalutinis. Esminis klausimas yra, kaip įgyvendinti pokyčius švietimo sistemoje. Ne? Tai dėl to buvo organizuotas streikas, bet dabar tie mokytojai, kurie streikuoja, jie nedirba. Tai, na, žinot, dantų ant lentynos nepasidėsi, turbūt valgyti iš kažko tai reikia. Tai už tas dienas, už tą mėnesį, kurį jie streikuoja, kas jie mokės atlyginimus? Tai, kaip ir minėjom, mes ir eidami į streiką jau žinojom, kad čia yra pavojus, kad ir vyriausybė gali neigiamai žiūrėti mokytus ir baigiantis derybom gali ir nemokėti, bet visi ir buvo nusiteikę, kad netgi jeigu ir niekas nemokės, tai tikrai nėra, kaip sakau, ir šitiem žmonėm ir mum pinigai pagrindinė vertybė. Vertybė visgi yra ta teisinga sistema ir visi kovoja už teisingumą. O pinigai, tai toks dalykas daug svarbiau mums ir, pavyzdžiui, jeigu organizacija, kuri mūsų įsipareigojo vykdyti kompensacijas ir organizuoti, tai tikrai mums svarbu organizacijos vardas ir mes tikrai tą vykdysim, tikrai mums nėra pinigai vertybė, tiem patiem mokytojam tikrai irgi tai yra nesminis dalykas ir jie žino, kad tam tikra tvarka tuos pinigus atgaus, bet, sakau, bus derybos, manau, kad čia nemaža vaidmenį vaidins ir savivaldybės, kurie yra savininkai mokyklų, ne, jie irgi daugumoje, mes kalbėjom, kad jie neatsisako, jeigu vyriausybė, sakykim, nespres, kaip organizuoti, pavyzdžiui, tas ugdymo proceso spragas, kaip jas padengti ir nesusitars nacionaliniu lygmeniu, tai tą reikės daryti vietose mokykloje ir savivaldybėje sugalvoti, kaip kompensuoti tas prarastas pamokas. Bet jūs dabar taip liktai padalinat atsakomybę. Pradžioje buvo bent jau tokia žinutė, kad profsąjunga apsiema visą šitą reikalą ir kad prisiema savo atsakomybę už tas dienas, kai mokytojai nedirba, sumokėti jiems atlyginimus. Na, žiūrėkit, mes tikrai negalim prisimti už visą valstybę atsakomybės. Atsakomybę pirmiausia turės prisimti ministerija, kuri padarė tokią reformą ir sugriovė praktiškai mokslo metus šiuos. Tai dabar, kai ministrė jau pašalinta praktiškai, tai vyriausybė irgi atsakinga, kad būtų susitarta, kaip tas ugdymas būtų kuo labiau atkurtas. Mes jau išsiaiškinam, bet dabar yra labai labai konkretus dalykas. Algos už tą laikotarpį, tai kas jas mokės? Tai darbo kodeksas nustatyta tvarka. Derybom pasibaigus mes tarsimės, jeigu nesusitarsim labai aišku, mes sudarysim tvarkaraštį ir organizuosim mokytojam kompensacijas už prarastą darbą. Taip. Tai mes tą sakėm prieš streiką. Jūs skaičiavot, kiek tai maždaug gali profsąjungo atsieiti? Tikrai neskaičiavom ir neįmanoma paskaičiuoti. Streikas tęsiasi ir jeigu streikas vyks dar savaitę ar dar dvi, tai tos sumos dar auks. Mums labai... Jūs turite tokius pinigus? Pinigų mes... Turime tam tikras ir streiko fondus, kuriuos kaupiam ne vienerius metus. Tų pinigų irgi turbūt neužteks. Mes renkam nario mokestį, mes ženkliai augam narių skaičiumi. Mums aukoja tėvai, aukoja streiko fondas sąskaita veikia. Kviečiam ir jūs paaukoti, tikrai, jeigu pritarėt mokytojų streikui, tai visos tos lėšos ir bus panaudotos. Jeigu visgi vyriausybė bus priešų mokytojai ir bus nepalankų sprendimai. Bet aš tikrai to netikiu. Aš manau, kad Seime dauguma ir Seimo narių, kurie balsuos už biudžetą ir bandys iš tos situacijos išeiti, yra geranoriški žmonės ir jie priims sprendimus palankius mokytojam. Tai aš to net nebejoju. Pone Navickai, jūs sakėt, kad galit būti lankstų šitoj situacijoje ir kai kuriems reikalavimams nusileisti, tarkim, ar ne, ar kažkokiame laike juos išdėstyti. Tai apie ką mes kalbam konkrečiai? Kokiems reikalavimams jūs galėtumėte, sakykime, nežinau, juos atidėti ar nesvarstyti? Dabar jūs reikalaujat penktadaliu didinti mokytojų atlyginimų koeficientus, didinti nekontaktinių valandų skaičių prieš mokyklinio ir iki mokyklinio ugdymo pedagogams, naikinti pareiginės algos pastovios dalies funkcinius intervalus, mažinti klases, keisti mokytojų etato struktūrą. Tai iš šitų visų išvardintų. Tai čia yra derybų klausimas, jeigu mes, pavyzdžiui... Tai bet ar jūs jau turit kažkokią poziciją?
Tai mes jau nekartą minėjom, kad mes tikrai galim atsitraukti ir dėl vaikų skaičiaus klasės mažinimo, tą atidėti rugsėjį ir... Bet jūs neatsitraukite nuo atlyginimų didinimo 20%. Taip, tai kaip ir sakiau, tai yra iš esmės vienas euras už valandą padidinimas. Tai tikrai nėra ženkli suma, tai yra faktiškai iki 100 milijonų tas reikalavimas. Kaip girdime, 185 milijonai skirti, juk ne, tai dabar klausimas, o kaip jie bus panaudoti? Mes labai baiminomės, kad mokesčių mokėtojų pinigai bus toliau klampinami į neaiškę ir neskaidrę sistemą. Tai visgi prisutarkime, jeigu sistema neskaidri, gal geriau kelkim darbo užmokestį, tada susitvarkykim sistemą ir ją toliau atnaujinkim nuo rugsėjo mėnesio. Tai dabar tiesiog, na, tas yra neracionalus pinigų panaudojimas. Pinigų netgi yra švietimo sistemoje, jie tiesiog netikslingai naudojami. Gerai, aš dėkuoju Jums už pokalbį, ačiū, kad atvykot. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj.